Tamsioji PSO vadovo pusė. Remiantis tyriamojo žurnalisto Džono Martino tyrimais, PSO generalinio direktoriaus Tedroso Adanomo Gebrelisuso praeitis yra labai prieštaringa. Savo gimtojoje Etiopijoje jis buvo aukšto rango smurtaujančios marksistinės partijos Tigrajaus liaudės išlaisvinimo frontas, kuri tarptautiniu mastu priskiriama teroristinėms organizacijoms narys. TPLF užgrobė valdžią 1991 metais ir nuo to laiko totalitariškai valdo šalį. Gebreisusas 7 metus ėjo sveikatos apsaugos ministro, o vėliau 4 metus užsienio reikalų ministro pareigas. Teigiama, kad 2010 metais, būdamas sveikatos apsaugos ministru, jis buvo atsakingas už tai, kad Amaros gyventojų grupiai buvo atsisakyta suteikti medicininę pagalbą ir maistą. Dėl to iš Etiopijos gyventojų duomenų bazės dingo apie 2,5 milijono amarų. Tai reiškia, kad jų nebuvo per kitą gyventojų surašymą. 2016 metais, būdamas užsienio reikalų ministru, Gebreisusas buvo atsakingas už 15 000 Etiopijos oromų etninės grupės atstovų priverstinį perkelimą, nes teritorija, kurioje jie gyveno, išnuomojo dideliai Indijos žemės ūkio bendrovei. Gebreisusas neigė, kad per kilusius neramumus policija žiauriai nužudė apie 500 oromų. Jis taip pat kaltinamas išdavęs politinius disidentus, kurie vėliau buvo įkalinti ir kankinami. Būdamas PSO generaliniu direktoriumi, 2017 metais jis paskyrė ilgametį Zimbabvės prezidentą Robertą Mugabe PSO geros valios ambasadoriumi, žiaurų diktatorių ir masinį žudiką. Kyla pagrįstas klausimas. Kiek patikimas žmogus su tokia praeitimi vadovauti PSO, kuri yra įsipareigojusi rūpintis sveikata ir gyvybę?